šviesa ir ramybė. Štai ko norėčiau palinkėti šiuose gražiuose Kalėdų šventėse. Tikrai visos mums tokios brangios yra. Pradedam švest, susėsdami prie kūčių stalo. Būna jau tamsu laukia. Pirmosios šventosios mišios, piemenėlių mišios, taip pat, kai būna sutemę. Gal ta tamsa mums primena daug tamsos, kurią esam patyrę, ypatingai šiais metais. Tiek aplink mus, ką taip dažnai primena žiniasklaida, tiek ir tai, ką mes patys išgyvenam. Ir atrodo, kad tikrai aplink labai liūdna ir niūru. Ir kaip tik tai Kalėdos, Jėzus, kuris yra šviesa, ateina, gimsta į mūsų pasaulį nešdamas šviesą ir ramybę. Dažniausiai įsivaizduojam Kalėdas kaip ramę, gražią šeimo šventę. Ji tokia ir yra, bet dar daugiau. Jėzus ateina į visą pasaulį. Į mūsų santykius, į mūsų darbus, į mūsų bendrystę. Ir norisi linkėti, kad jis įneštų daug ramybės, šviesos, vilties, pasitikėjimo mums, kurie taip pritrūkstam kartais gerio noriškumo priimti vienas kitą. Arba kaip šventasis Ignacas, kai moko, jeigu nesuprantu kito, tai pirmučiausia einu ir klausiu jo, o tada tik tai sprendžiu. Jėzaus žinia yra ramybės ir vilties žinia. Todėl jos klausykime, klausykime Evangelijos, ne gandų, ne gąsdinimų, bet to Jėzaus žodžio, kuris mus drąsina, be abejo kviečia atsivers, kviečia pasikeist, kviečia gyvent meilę ir prisimti atsakomybę už mūsų pasaulį, už mūsų ateitį ir kad spręstume visus dalykus, visus iškylančius klausimus, abejones, žvelgdami į Jėzų. Jėzus tikrai yra tas, kuris gali mums padėti ir nori mums padėti. Tad gražių, šviesių, džiugių, šventų Kalėdų švenčių.